Liuda, tu jiems galėjai salę visą duoti. Jiems visą salę galėjai duoti. Galėjau aš, man galiu padaryti. Padary. Kodėl keturi vartai neduoti? Kad galvotų, kad žinai, eini šitą pusę ir tauks iš karto vieną vietą pasą. Kad jie galvotų, nes taip žinai, kai bulė paskui eina į vieną vietą. Goda, vartai toliau. Panos negalima, einam. Mata, ko man galvo. Čia. Duokit kamuolį. Tu kamuolys. Ne, nuo raudono. Viskas, žaidžiam. Eik, žaidžiam. Mažas. Mažas. Tomai, pažiūrėk, čia irgi mažas žaidžiam, kaip kalbusi neįsai. Tai ne, tai vyresnis. Tas va, būdas. Tas, va, ne, tas vyresnis. Eimas, tai brolis Tomai. Nu, tai gerai, nu, tai vyresnis. Eimas, tai gerai žaidžiam. Tai bet du jam 8 metai. Vienai 8 metai pats kažkaip geriau. Vienai 8? Taip, vienai 8. Jis greičiau brest. Jo. Vien sam žaidžia kelias.